sekmadienio pavakarį ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Šio savaitgalio tiesioginių transliacijų maratoną mes užbaigsime transliaciją iš Klaipėdos, iš Švyturio arenos. Sakyčiau, tai ir susiję su tuo, kad labai daug... Aukštas su polimu ne viskas gerai Neptūnui. Tai yra rezultatyviausia lygos komanda pelnanti po judo kamuolys. Lorenzo Williamsas iš toli ir vėl meta pro šalį. Čia tu taškai su pražanga Duščikas stengiasi įžaidžia kamuolį. Geinsas. Iki galo tu taškai nuo lentos. Koks sudėtingas amerikiečio metimas. Komandos žmonių puikiai mato. Nerealus perdavimas. Ir užmigo Duščikas gynyboje. Gebenas taip pat suvėlavo. Iki galo, Taip, bet pirmauja Utenos komanda. Iki skrenta kol kas labai prastas Neptūno pataikymas iš toli. Williamsas, nemindamas ritaška linijos, 3 taškai. Lorenzo Williamsas, šeštas Lisevičius. Ardaimas Williamsui, šis dar tik iš toli ir vėl pataiko Lorenzo Williamsas. Masulis. Derinikaitis norėjo kamuolio, jo negauna, Derinikaitis Masiulis. Tai klaipėdiečiai, tiek 20, tiek 30, rano, tik 30. Vaidas Čepukaitis. Nuliuką šioje grafoje. Ir Čepukaitis buvo neįmetęs taškų per 9 minutės. Pereimo iš gynybos į ataką ir norėjo susilyti Kalauską. Lisevičius. Iš tolimo nuotolio, 3 taškai. Pirmojo rungtynės, Lisevičius. Jaučia, kad gali kovoti su Čepukaičiu, toks neginantis įdėsys, 2 taškai, pretendantas į dvigubą dublį. Iš toli Šikšnius, 7 taip pat nereikėtų pamiršti. Zoninė gynyba ir Šikšnius. Miškauskis puikus, aikštės matymas, Runkauskis kibiai. Tomas nesiskiria su kamoliu, 3 taškai. Primenu, kad Simas gali tik atsikovoja šį kamolį. Nieko nuostabau, šiandieną tokie epizodai yra įprasti. Jo, Džiugas Slavinskas, žinbūt privalai žaidėjęs, kaip ir tas pats Slavinskas, kaip įdomu. Jo, mikro dvikova su Džerajom Grantu. Gebenas, lietuvai. Laisvadienį pasiėmė šiandien lyveris, atrodo, Geinsas, iki galo, taška ir pražanga. Slavinskas sėdėjo ant suolo. 3 taškai yra įskaitomi. Lisevičius demonstruoja driblingo sugebėjimus. 79-70, Lorenzo Williamsas nori tos 2 taškai. Proga yra, bet per kamuolį Mavyveris. Tuo šios rungtynės baigtos, 81-70.